Ir vienas, ir du, ir trys. Važiuojam. Davai, pailin, du septyni, nulis. Supuvę dantys. Tau labiau tinka labai. Su normaliais neįsivaizduočiau tavęs nekaip. Morda tavo kaip aš pešliu pervažiuoti trolibusu. Abu esat panašus, tik skiriate svoriu ir ūgiu. Ai, girdi. Gal ko tu padarė 2 sekundžių per traukėlę, pritrūko gal tą oro? Nu, Karolis, naujas tu čiulpi. Vienu žodžiu tu nieko tik nežinai. Vienu žodžiu aš tau šeriu į burną kasdieną. Ir vienu žodžiu tu žinai kiekvieną. Lietu, kurio veilokį, ne chujelį, gerai. Tu kurio darėjai bardačioką, nes tu veilokas kurva esi. Tu bybė čiulpi, nes tu važiuoji tikrai, bled. Pagausiu, aš pėsiu per šikną, pamatysi. Dėjus kurva esi, pėdikas kurva, nachui, nekrioktų čianai. Nes tavo kurva lūpas tokios zalupiškos, nachui. Čiaukis. Kažką pasiūdaro. Va. Tipo, skrėleksas. Tai čia gambineksas. Lėp. Čia gambinė. Reikta, nemoko. Jis da juokas ima. Lėp. Palakink. Lėp. Nip,